Aš esu Žakas Fresko, Veneros projekto įkūrėjas iš Floridos. Karas yra žodis, kuris buvo sugalvotas, kai viena teritorinė grupė žmonių atėmė žemės iš kitų. Jie naudojo jėgą ir žiaurumą, ir karas buvo būdas tai daryti. Tu šaudai kitus žmonės, vagi jų išteklius savanaudiškiams tikslams. Ir tautos kariauja nuo tada, kai žmogus išrado ginklus. Ir tol, kol tu išradinėsi ginklus, tol turėsi karą. Karas yra priemonė saugoti tai, ką tu pavogei iš kitų. Nėra tautų, kurios susikūrė iškart būdamos didelės. Jos susikūrė būdamos mažesnės ir plėtėsi atimdamos žemės iš kitų žmonių. Jie pasimdavo neprašyti, jų niekas nekviesdavo į tą žemės. Jie jas tiesiog atimdavo, žudydami, naudodami jėgą ir žiaurumą. Karas yra pats netinkamiausias būdas spręsti nesutarimus. Dėl to aš ir esu prieš Pentagoną ir kariuomenę. Nes jie ir turėtų būti tie, kurie rūpinasi tuo, kaip spręsti nesutarimus ir suvienyti tautas bendriems tikslams. Tai yra rūpintis aplinką vieni kitais ir atstatyti sugadintą aplinką. Štai ką aš norėčiau matyti karinėje santvarkoje. Norėčiau matyti, kaip vietoj to, kad milijonai kareivių treniruojami būti žudymo mašinomis, būtų mokomi tapti problemų sprendėjais. Nusiųsti jos atgal į mokyklą, mokyti jos socialinio mokslo, socialinių dalykų, psichologijos, sociologijos, taip jie papildytų kultūrą, nebūtų naikintojais.